tej grupy. Rozumiem. Pats karo istorijos rekonstrukcijos judėjimas vis tik tai plečiasi ir keičiasi, tai yra natūralu kaip ir visas mūsų gyvenimas. Todėl, sakykime, tas toksai lokalinis renginys lygiai dabar transformavosi, sakykime, renginį, kuris čia, kuris gali pamatyti labai įvairių laikotarpių rekonstruktorius, su jais. Pasikalbėti apie jų sakykim, rekonstruojamą laikotarpį, apie ekipuotę, apie ginkluotę ir kitus dalykus.